blogai. Ir kad jeigu tavęs klausia žmogus, kuris nėra tau mokytojas ir kurio patarimo tu tikrai nelauki ir net jeigu ir išgirsi, nenori laikytis tų patarimų. Kaip tokia situacija, nesinori įeiti į tą blogai ir pradės žmogus ten savo nuomonę apie tai, ką tau reikėtų. Čia pirmas dalykas reikia suprasti. Ir mes mokytojams. Mokyti nereiškia, kad mes turim mokinti. Mokytojai tai, kuris reaguoja. Kartais nesako, kartais tyli, kartais nepadeda gali, kartais negali, nežino kaip ką, bet eina ir bando padaryti įvairūs. Tai mes irgi mokytojai, tai čia irgi mokinys, ateina kažkas nori patarti. Ir čia jau klausimas, ar leisti jam tai, ar neleisti jam, ar leisti išsilieti, nes tai irgi gali būti kaip pagalba. Mokytis tas, kuris duoda kažką kitam žmogui, iš tikrųjų, realiai. Tai čia reaguoti, kaip aš reaguočiau. Tai faktas, jeigu per protą žiūrėti, tai kam klausyti žmogui, kuris to nepraėjęs, nežino ir to neturėjo. Čia daug dažnai tai būna. Ir mums ir kas nors parašo, padaryti tą ar aną, toks vis, kad mes nežinom. Kaip tas yra, tas labai gerai. Kažkas irgi pasakė. Čia per Rusiją, kad keliai prasti, ten visą gyvenimą tarp tai bus. Sakau, ten kažkas ten, Putinui reikia laišką parašyti, kad keliai blogi. O Vladimiras Vladimiras nežino, ačiū. Sako, aš nežinojau, kad Rusijai blogi keliai. Bet ką aš be jų sudaryčiau? Kaip toks briedas, aš žmogus ateina ir blogi keliai reikia tvarkyti. Tik, o kaip sudarkyti? Kai ten vagia darbai, 9 km. Tai va čia principas toks ir yra, čia irgi taip pat. Todėl, ką daryti su tokiu dalyku? Arba ignoras. Arba jeigu yra noro pamokinti, paaiškinti tai, kad kodėl tu manai, kad tu nepraėjęs, tu nežinai, kaip visi mokina prezidentus kaip valdyti šalį, ne, taksistai ypač, pavyzdžiui, jie viską žino, kokie mokesčiai turi būti, žino, kaip verslą daryti, kad neįmanoma padaryti, ir viską žino, iš kur. Pasakoju istoriją, kai mes Sankt Peterburge važiuoja toks kultūringas, matosi gražiai apsirenkęs su taksi, ten tarp kitko jo taksi arba tie džigitai, arba normalūs žmonės. Ir aišku, visi su aukštais, ten dirbame, aš nežinau, kas ten pašalis, nenormaliai kažkaip. Ir mes važiuojame su komu ir ten kažkaip įsikrido. Aišku, jūs atskrido, aišku, privalo, tai ką ten. Šnekėjom ir sakau, ką jūs duojate, aš tai jo, aš ten fizikį adiršik, aš ten magistras, ten 3 aukštieji. Ir kaip sekasi, ai va dabar čia, jo dabar, sanuką važiuosiu pasiimsiu, o kaip jūs ten, pradėjo pasakoti, čia nieko neįmanoma padaryti, čia Rusijos sudėtinga, darbo nėra, dėl taksu. Tai kodėl nėra, kiti gali? Tai čia nesam, jis viską vėl šiandien padėtų. Man atsakau, tai kam tas aukštasis, tai jis suklydo su profesija. Čia ne aš klausinė, aš taip dažnai nesigabinėjau žmonių, šiaip savo. Kitas žmogus sako, gal jis suklydo su profesija, taip, sako, taip, suklydau, žinai, su sūnų auklėjimu suklydau irgi, nieko gero, dabar anūkau auklėjimą. Įsivaizduoti savo gyvenimą prašyko, taksistas, sūnaus jau suchimičino, ir dabar jis anūką auklėja, suprantat? Aš tai sakau, aš ten nieko nesakau, tylėjau. Suprantu, tai yra liūdna. Tai yra konkretūs faktai, kurie taip skaudu dabar jam tai pasakyti. Taigi čia, dabar, jeigu sakyti, tu galvoji, tu liūdnas, tu pats savo nieko neturi, sūnų ten bandėjai, nesigavo žmogus padaryti. Ir dabar tu, o ką dar auklėjai dabar? Tai palaukti dabar, kaip, aišku, kad ir sūnus ir anukas, tai aišku, faktas, kad ir savo pusės turi savo pamokų. Dabar, ar jie nieko nedaryti? Tai irgi neteisingai. Va čia yra tas, lengva man dar pasakyti, ne, taip sakyti, o ką daryti? Čia prasideda mokymasis, kokiu 3 metų, ką daryti. Tai va čia, todėl yra tas pajutimas, mes atėjome padėti kitiems žmonėms. Dabar, kaip padėti? Reikia padėti, o kartais padėti, nieko nedaryti, kartais padėti, dur diržo, kartais padėti, pabučiuoti, nėra atsakymų. Kiekviena situacija skirtinga. Ir mes, jeigu mes nesame kažkur aukštai, reiškia, mes tai teisingai padedame. Tai faktas, jeigu mes ne Bilas Geitsai, čia Zuckerbergas, Geitsas, koks ten Trumpas, koks nors ten, nežinau, Obama, nesėdėmi čia, ne, mes ir jie čia tarp mūsų. Reiškia, mes kažką neteisingai darom, padedam, suprantam, kažką neteisingai, jeigu mes čia, o ne kur nors. O dar man klausimas. Tai jūs minėjote, kad žmogus sakytų, kad tarkim sako, kaip sekasi, jeigu tu jautiesi blogai, sakyk blogai. Bet tai gal neverta sakyti, kas paklausia, kaip tau sekasi, nes tas klausimas, kaip sekasi, iš esmės jis būna net neįdomu, kaip tau sekasi. Kodėl aš jam turiu sakyti, kad man blogai. Bet kaip pati esi mokytoja, aš su žmogumi turiu ryšį, aš padariau taip, aš visus išdresiravau taip. Man skamina, aš taip vieną irgi dieną suvokiau, kad mes niekam nerūpim. Nu, ten buvo visokie dvasiniai tie kalniukai, tokie. Ir šitą, tai sekundėlė, kažką irgi jums parašė. Štai ko. Ir man, aš galvoju, klausyk, palauk, o mane niekas nemyli iš esmės, nes jie kai klausia, kaip sekasi, jie realiai nusispjauti. Ir aš galvoju, okei, aš kaip mokytojus, man skamina, ar okei sekasi. Aš, nu dabar, žinai, pavalgiau pusryčius, eisiu tuliką, paskui įsimaudysiu, palauk, žiūrėk, kalvot, tai aš nepapasakosiu. Tai va, paskui eisiu į gatvę, turiu susileitą susitikimą. Žmogus nesupranta, ką aš iš tikrųjų. Alio, palauk, tai aš ne dėl to skaminu, sakau, bet kai paklausiu, kai man sekasi, dabar klausyk. Ir aš visiems, kas va taip, ir man daugiau niekas neskamina, nesako, aš rimtai sakau. Niekas man dabar neskamina, nesako, kaip sekasi, nes galvoja, nes autas durnius, kanos vėl pradės pasakoti. Tai čia ir dresiruoti kitų, bet aš su meile, aš susiku, nu, biškį tyčiojusi, bet iš esmės, nu, kaip daryti? Nu, kaip daryti? O ką, kodėl jisai gali veidmauniauti? Ir man dabar, ai, žinai, nu tai kažkaip, nu tai jeigu tu mane paklausai, tai tada man smagu, kad tu, ne, nu, tiesiog. Dabar skamina, nesirūpina manim, nemyli, nori kažką iškart. Bet šitoj vietoj, aš noriu pasakyti dar ir kaip yra pavaldiniai ir vadovai, irgi tai būna. Visų klausė, tai jau kaip sekasi, kaip dėkojo, kaip tada. Kada tavęs vis nors paklausė, kaip tau sekasi, kaip vadovai? Niekad. Jo, ir už visus atsakai, nes jeigu jie blogai, tai tu kaltas. Taip, jeigu gerai, jie faini. Aišku. Jeigu gerai, tai jie patys. Taip, faktas. Gerai, tai patys, tai irgi va tai būda. Nu, bet čia, Regina, čia atsakomybė yra, čia reikia priimti tas lyderio, tai vadovo, čia yra, taip yra neišvengiami. Čia negali, nu čia, nu tai liūdna, aišku, norėtųsi, kad kažkas paklaustų. Mane taip pat irgi niekas neklausė. Bet tada pasakai žmonėm, va jūs teisingai pasakėt, kad aš, kai skambina, sako taip, pasakai žmonėm ir tada kitą dieną klausimusi, kaip direktoriai jūs gyvena, kaip jūs gyvena, tada prasideda ta komunikacija. Taip, taip, taip. Ne, tai mes ir galim mokytis būti pakeisti tai. Tai, kas vyksta dabar, nėra, nu, daug kas, daugelis dalykų, kurie vyksta nenormalus jie yra. Bet mes taip įsisūpė, kad mes tai nesuprantam. Ir, ai, tai jisgi čia nes, kam dažai žaidimai? Bet dar man tai kitas toks klausimas, bet tarkim, jūs sako, taip atsisakėt, kaip sekasi. Nu, kaip paklausite, kaip sekasi, kad niekam nerūpiu. Tai galbūt vėlgi, nu, čia toksai kaip ir, nu, dabar pasakysiu, aš man nežinau, kaip pakeis bajeris, juokas, iš jūsų pusės ir žmogus, tai jaučia, kad jūs sakot, nenuširdžiai, ne, tarkim, na, kaip sekasi, nu, tai kaip sekasi, ten tas į tualetą ėjimas valgymas. Nu, bet čia yra faktas. Faktas, ar ne? Bet kaip sekasi, tai gal jis klausia esmės, tai jeigu jūs pradėtumėt pasakot, kaip sekasi, nu, tą esmę, net pasakyti. Bet aš jau tada, čia ir vėl gaunasi tas pats, kad mes už jį jam nesugebėjus teisingai suformuluoti klausimą, o nes pas mus tai kažkur priimta, nu kaip pavyzdys. Ir čia galas irgi taip pat. Tai aš tavęs neto klausiu, o ką tu nori sužinoti? Aš klausdavau, o ką tu nori sužinoti? Nu šiaip, nu tai tu ir klausyk šiaip. Nu aš taip, jo. Nes aš tada kaip teisingai užduoti klausimą, tarkim, arba irgi... Kaip sekasi darbe, kaip tu sutari, kaip šeimoje santykiai, nu tai logiškai, taip, taigi, nu tai kaip vadovas ateina darbuotojų vieną klausia, ar vaikas kakorė 10. Jūs klausiu, kaip sekasi? Vo čia projektas, čia pavyko, ne... Nu, tik simpal. Paskui ir paklausiu, kaip sekasi šeimoje, ar ten suformuluoti. Kai žmogus, tai būtent mokinti kitos žmogus atsakomybės, kaip ir vaikus. Nu, jis mokinė atsakomybės kam, ta kam būtų lengviau ateityje. Taip darbuotojus mokinė, taip visus mokinė. Apsiimti. Kartais matai, kad daro visiškai nesąmonę, bet ką nesikiši tam, kad patirtų tą patirtį. Tas pas tu čia žmogų mokinį paklaus konkrečiau tada. Jis sakau, tai čia aš ne to klausiu, tai ko tu klausi? Na aš šiaip, tai aš to šiaip ar atsakinėjau. Nu tai kažkaip, ne, nu tai gal čia pabairis, nu kaip nebairis, tu paklausi. Ir viskas, aš šiandien nusprendžiau būti sąžininga. Aš jam sakydavau, aš nusprendžiau atsakinėti žmonėm visus jų klausimus. Nu aš tai buvo sprendimas. Pas tu įskaitų, kad tu klausi, kaip tu gyveni? Gerai sakau? Tegu gerai, tai gerai. Rankas kojas, rankas turiu, akis turiu, į darbą ateinu. Nu tai jau, tai ką? Nu tai jeigu tu taip kalbūtų. Ne, jeigu taip yra iš tiesų, bet jeigu sako, gerai gyveni. Nu tai jis yra blogai. Ne, tai va būtent čia blogai, kodėl blogai? Ai, nu kažkas atsitiko, o kartais gerai, kodėl gerai? Ką? Blogai, ai, nu nusipirkau, čia to nepadėlė. Nu taip, o kodėl, jeigu jautiesi? Bet va čia, ne, tai va čia ir yra. Tai čia ir yra, sąžiningumas turėtų būti visur. Visur jis turėtų būti, bet mes nemokam, tiek nemokam, bet mums atrodo, o realiai taigi visada siunčia žmogų. Jam suvokiant ar nesuvokiant, kodėl jis siunčia, mūsų visiems, viens kitam. Jūs suprantate, kaip mes galėtume čia padaryti? Bet mes nesuprantam nieko, vat mums tokie filtrai blokai, Mes čia visi susiję taip, kad čia nerealiai, bet mes ant tiek, net kažkur skraidome. Todėl, jeigu mes būtume iš tikrųjų, mus skambina, kaip tu jautiesi, dar, kaip visomas buvo ten, kaip gyveni, ir tu išjauti, kaip tu gyveni. Diena gera, arba savaitė prasta, tu realiai, o ne, atsiknys, tas atsiknys dėl mandagumo, tas, ir mes jau taip veidmainiaujame. Ir mes negalime to ryšio turėti, ir mes kaip Samsungas buvome pakrovėję su Apple. Ir nėra kontaktų, ir pasukas nors, tai pas mane, o tu nesikeisi. Tu kažkaip tik tie gali, o, žinočiau, būčiau pas, tai reikia būti. Sakau, kaip tas filmas buvo, sako, visą laiką sako ateisi, ten kažkoks. Jo, aš kaip sakiau, parašė manęs kažkas pasakytą filmą, pavadinimą. Tai filmas vadinasi Trauka. Trauka. Nu, lyg taip, kiek aš prasidėjau. Trauka, rusiškas filmas, pritižainė vadinasi. Fantastinis. Ir ten atseit atskrido kažkoks ten iš ten galaktikos žmogutis. Jisai neturi tų, jie ten, reiškia, gelbėjo pasaulius, suteikia šansų, visokiais, nes, sako, kad pas mūsų žemė, šiek tiek visada, jo, ten kariauja, žūtų daug žmonių, ir nesupranta, kaip tai gali būti. Ir, reiškia, ten įsimylėjo kažkaip merginą, mergina jiems, ir jis vis kiti smūkiškai šneka. Man atrodo šitas filmas. Ir jis tai smūkiškai, taip nesisako. Nu, man atrodo šitas, gal ne šitas, sako, tu turi kažkaip pažaisti, neturi kaip manęs vykėsis į susitikimą, nesakyti, kad tu man patikai, kad aš ten myliu. Kaip? O tu kaip sakyt savo? Nu, tai reikia pažaisti kažkaip ten, nu, vaidmainiau. O kam? Nu, tai kad tai priimtų. O kodėl? Nu, tai kad tai visi taip daro savo. O kas būtų, o ne, sako, jeigu darytume kaip aš visi, nu, tai, nu, tada visi būtų laimingi. Nes būtų tiesa. O mes, oi, patinka, bet nereikia, nerodyk to. Taip? Arba ten kas, mes va taip vaidmainiau. Ir todėl problemų. Todėl, aišku, tai negalima dabar laužyti visus iš karto, iš dabar į darbus ir nu ką? Po truputį. Visi kaukės. Taip, nusiemas kaukės. Bet o kur ir riba tarp to sąžiningumo ir, nu, iš tikrųjų tikrovės iki galo nesuvokimo? Riba stiprumo, stiprybės žmogaus. Nes tiesa labai mažai, nu, ne tai, kad tiesa, na, pas mus yra taip, tiesa skaudina, tiesa ta, ne, bet čia gyvenimas. Čia visiškai neadekvatu, negali niekas skaudinti. Ir mes galim paralelės kokios nors pravesti, aš žinai, moterį, kad pasakyk, kokia moterį, kad tu ten peržiūrės, jokių pykčio. Bet tu biškai priaugai, ką? Kodėl? Dvi tiesos. Vyrų pasakyks, nu ką, pilvuzikas, nu vyrų tai nekabina, aišku, jis, normaliai, one pakas, bet pasakyks, neturi šaibų, tu ką, neturiu, tai žiūrėk, tik ką, čia tiesa, tyko. O čia ir va tokių, nu, pavyzdžiui, ne, ir mes galim milijoną tokių dalykų surasti. Kokia problema? Problema bus mūsų.